katastrofų literatūra – tai 20-ojo amžiaus vidurio literatūra, kuri apėmė Antrojo pasaulinio karo laikotarpį bei pokario metus. Šios literatūros atstovai kūrė bei bandė paliudyti ir suprasti pasaulyje bei Lietuvoje vykstančius įvykius. Literatūra tapo labai reikalinga, nes ji galėjo atsverti žiaurią tikrovę. Katastrofų literatūra skirstoma į žemininkus, kuriems priklausė Nyka Niliūnas, Mačernis, Bradūnas, Marius Katiliškis, Salomėja Neris. Be žemius, kuriems priklausė Algimantas Mackus bei Liūnė Sutema, ir vyresnėje kartą – Vincas Krėvė, Jurgis Savickis. Žemininkams priklausę kūrėjai užaugę ir išsilavimą įgyja dar nepriklausomoje Lietuvoje, tačiau kūrybiškai subrendę vakarų pasaulyje. Iš pradžių daugumą pasitraukė į vakarus, o paskui į Jungtinės Amerikos valstijas. Karta juos galima pavadinti todėl, kad jie beveik vienmečiai. Egzodas žemininkams – tai ne vien namų netekimas, tai ir egzistencinis išbandymas. Svarbiausias šios kartos kūrybos motyvas tapo gimtosios žemės ilgesys, žmogaus būties vienatvės išgyvenimai, akistatos su svetimomis kultūromis patirtys. Lyriniai subjektai pasaulį vaizduoja iš keliautojo, užkariautojo, kūrėjo perspektyvos, būdinga prometėjiška būtis. Subjekto laikysena – romantinė, vienišo iš didaus, kenčiančio žmogaus. Žemininkų kūryba novatoriška. Jie sujungia nepriklausomybės metų bei egzodo poeziją. Poezija ypatingai suartėja su filosofija. Bežemiai – tai poetų karta į literatūrą atėjusi po žemininkų. Jie iš Lietuvos pasitraukė dar būdami vaikais. Nebuvo susipažinę su Lietuvo žeme, todėl vadinti bežemiais. Šiuos kūrėjus siejo tik lietuvių kalba. Su žemininkais jaunesnėje kartą siejo dėmesys vakarų kultūrai. Literatūrai jie taip pat kėlė visų pirma estetinius, o ne patriotinius ar visuomeninius reikalavimus. Tačiau bežemių amžius ir patirtis lėmė kiek kitokį santykį su pačiu egzodu. Poezijoje svarbi praradimo tema. Toli likę namai jiems tebėra harmonijos erdvė, atrama, padedanti išvengti dabarties nykumą. Bežemiai egzodas suvokia kaip visišką tuštumą, gryną nebūtį. Bežemiai taip pat vadinami egzodo augintiniais, nes yra išaugę nebe savoje gimtoje žemėje.